Labą rytą, vėl tas žalias vaizdelis, bet ar nebesigirdi? Gervės atsikėlė. O dabar einu parodysiu kitą vaizdą, dėl ko kėliausi taip anksti. Čia yra mėnulis. O čia yra nauja kylanti diena. Wow! Dabar yra 4:40. Labas rytas. Nesvarbu, kad yra beproto šalto. Beproto, nu ta akimirka. Bet aš geriu kavą. Saulėtekyje. Wow. Vakaras, rytas. Gal to ir verta čia buvo. Šaltai yra vėjas iš tikrųjų. Tai laukiu kol akimirką, kol pakils tą saulę aukščiau. Nes mano palapinė dar pavėsyje, vat. Iš šito pusės nerodžiu, kur mano nakvynė vyko. Kokia mažytė. Ir kažkaip tai, jeigu vakar vakare atskraidė dronai, buvo atvežiavę. Porą žmogelių, kėdloja čia zvimbė man virš galvos. Tai šiandien ryte tikrai galvau, kad tikrai bus kažkas, tai nu, bent jau atėję saulę pasitikti. Šeštadienis juk nebereikalo, bet aš esu visiškai vienas. Visiškai vienas. Gerai, lendu šydėtis ir viską, reiks judėti. Kai sakiau, kad aš esu čia visiškai vienas, pasirodo nedelio, atėjo pagonė su amžinaja ugnim ant aukuro, užkūrė lauželį. Sudainau giesmės, saulelę patekėk, apturėjau džiaugsmį. Pajudėjau, 6:25 buvo. Nu, taip jau truputėlį anksčiau, nes patys matys rytas įspūdingas buvo. Oi, vėčiau ir šalt ant viršos. Leidžias greičiau į papidę nuo to vėjo. Tai jeigu kas nors klaus, ar žinot žmogų, kuris yra mėgojęs ant Šatrijos kalno, tai atsakykit taip. Jė! Nu, apygos vis dėlto įvyko ir moteriškė iš to trobesio su 3-4 malkom atnešė ugnį degančią tokiam specialiam laikiklyje ir pradėjo čia dainas gėduoti, nu žodžiu, nu apturėjo, kaip turi būti edukacija pagoniška. Pasižiūrim paskutinį kartą į kalną. Va. Nu, dabar dilema yra tokia, kad kelias veda į tenai, į kairę. Bet tai 40 km vien tik keliais iki kažkokio tai kalno pažiūrėti,
kad už 40 km būčiau 3 km į tą pusę. Tai, nu, įvertinau, kad neapsimoko ten eit man visos dienos. Plius miško ten beveik nėra. Vien tik tai keliai. Tai aš einu iki Luokės ir tada iš karto į Biržuvėnus. Tai geriau išnaudosiu tą laiką kur nors kitur. Luokės kapeliai, bet ant tokio kalniuko viršui koplyčiai, bet tokie kryžiai įdomus. Ir tikrai esu matęs apsivyjus čia. Senas kapinės žiūri. Bet yra ir naujų. Matyt, pradėjo čia kažkaip tai gal ant senų. O apie 84-ais, bet čia turbūt gal žemaitiški tokie akmeniniai ir apvyti. Bažnyčia Luokės. Medinė. Miestelis dar visiškai miega. Parduotuvės nieks nedirba. Einu iki kito kaimuko. Jau 6 km, o vis dar realu pamatyti Šatrijos kalną. Netgi gerai pažiūrėjęs, tai vėliavos tėvas įsižiūri. Įspūdinga. Biržuvėnų dvaro kompleksas. O koks apvalus buvo, įdomu, kas ten buvo. Bet čia ūkiniai pastatai kol kas. Čia elektrinė yra kartu. Eina savo. O tai dabar aš kaip suprantu, o čia kokie pastatai ūkiniai. Biržuvėnai. Tik įdomu, kad dalis yra mūriniai. Kita dalis dvaro oficina. O kita dalis yra medinė. O čia pagrindiniai rūmai. O čia gali filmus filmuos. Oho, dvarelis koksai. Kiek čia aukšta? 3 turbūt. Dar apsidrušui langiukas. Tai tikrai yra 3. Vidinis kiemelis. Apačioj, ko gero, buvę tvenkinių visokių. Na, aišku, dar nesutvarkyta. Pasirodo, minimas tai senai, bet 300 metų priklauso Ikorskiams. Paminklas saugomas, nes medinių dvarų nedaug likę. Jo, įspūdingai. Aišku, po gero vidu jau nieko beveik nelikė iš senų, nu gal kažkas tai senų įrengimų, bet tai čia tiltai. Ai, zyzia. Reiškia, dar veikia truputį elektrinė. Ant virvytės upės. Visas kaimukas pavertas kaip muziejama. Einu, galvoju, nu tikrai bus kalvė. Prieinu, akurat kalvė. Ir ten tolumoji ženklai. Ir šiaip visas tos atybos likė senas tokas. Yra naujų kūrės besikūrinčių, bet šiaip tai viskas dėlkė. Ta senovė išlikė svarbiausia. Vakar, ai, tiesa, buvau parduotuvėj, bet kažkaip tos pardavėjas nebaisiai prie kalbėjo. Tai nebaisiai girdėjau, bet šiaip tai dabar esu užlokęs jau apie 6 km, nu iki Telšių 15 liko, užeinu į parduotuvę. Visi žemaičioji. Reksi man rokuoti žemaitišką, man atrodo. Man rėgis. Oi, kitas kraštas. Nu, kokios draugiškos atbėgot net iš lauko galo. Nu, ką pasakysite, jau jo šitaip gyvulių kvepiu po miškus vaikydamas.
O, ir eina kartu su mani. Bėgo iš kito galo lauko, tik tai, kad pasilabint. Karvytės. Štai ir telčiai tolumoje pirmas vaizdas. Nu, bet iki jų dar tokie 10 km. Telčiai, Žemaitėja sostinė. Nu, 27 km iki tos sostinės buvo šiandien. Po Kauno tai vienas iš didesnių miestų, su visokiais atrakcionais ir taip toliau. Čia papuoliau į savaitgalio fiestą. Ieškau kur pavalgyti. Kažko tai. Bet be picų čia daugiau nieko, arba kebabų nieko nebus, tai renkuosi picą. Taigi, centriuko nueit. Ir šiaip tai jau praėjau, čia nežinau kokį kilometrą. Kiek žmonių. Truputėlė atpratęs aš nuo tų žmonių skaičius. Nejaukų. Ainu čia su savo visokiam saulės elektriniam. Žiūriu, ko te visi viešbučiai yra užbukinti, nieko nėra Telšiuose. Taigi kokia fiesta čia, 3 dienų čia. O šia miestas pasirodo. Ir netgi Alfa Run varžybos vyksta. Geras. Nieko dabar aisi, bet rasam kartu. Kiek tu bevūtum Telšiuose, jie visą laiką čia tvarkos. Tvarkas ir neatsimenu, kada būčiau, kada nesitvarkytų. Vėl visas aikštės išgriautas. Centriukas, einu ieškot kavinės. Telšiai ošė. Čia jau scenos, matyt, vakarui pastatytas. Jėtau, bet ten pasirodo katerių greitai eigių lenktynės. Maščio ežere. Tik buvo tos Alfa-Run varžybos. Gyvi Telšiai. Gyvi. Bet laikas į mišką. Kažkiek tai. Toks mūrinukas. Netradicinis. O šalia medinukas. Gražuolis. Būkite atsargus Lietuvos telkiniuose. Klimatą šyla, matodau, jau jie irgi čia gyvena. O, kiek ten žvėrelių. Šiandien, kadangi yra visiškas praėjimas, tai vėl kažkiek improvizuoju. Žiūrėsim, man pavykščiai man įsimušti geležinkelį. Net skėlė tvaroj paklikta. Gerai. Taip ir reikėjo. Šiauliai. Klaipėda. O man į tą keliuką. Regis Telšiai lieka už nugaros. Dabar dar vienas toksai objektėlis bus. Tai kelia Šiauliai Palanga. Reikia kirsti. Ir man iki finišo liko apie 5 km. Ten Šiauliai buvo. Palanga. O šitą bus kitai miškelį. Šiandien tik tai invaziniai visokie gyvūnai. Krokodilai. Va. Alpakos. Lietuviškų nėra. Aišku, mažai. Viskas finišas. Žalgirio fanus sveikinu su pergale. Taip jau atsitiko, kad ir aš papuoliau tą finalą pažiūrėt. Ir šitą labai džiaugiuosi gražiom rungtynėm. Tai šiandien esu, ko gero, paskutinį kartą kažkur tai nepalapinėje. Nes skaičiuoji kaip beskaičiuoji, lieka iki Skuodo, lieka 3 dienos. Ir norėjusi po vakar tos įspūdingos dienos po piliakalnio, po kalno
po mažai miego, nes ir saulėlydis, ir saulėtikis kainavo, reikėjo keltis ir vėlai gulti, tai šiandien norėjęs palsėti. Tai dabar tik įrašau video ir sumontuoju ir iš karto guluosi. Nes ir to norisi vėl pradėti apie šeštą, laukia ilga diena, kiek žinau, dar bus vėsi. Šiandien buvo ilgas perėjimas, nu jisai vien tik tai galima sakyti, kad buvo perėjimas iš vienos pusės į kitą. Ir iš vienos pusės Telšių į kitą pusę. Ir toj už 15 km lauks, nu gal greičiau turbūt ir lauks Plinkšių regioninis parkas. Dvaras, nu tai vat kažkas tai tokio, o rytoj finišuot turėčiau Platelio regioniniam parke, tai reikia kažkiek tarp miškų. Aišku, gal kiek tai jau ir nusibodo, vaizdai tie patys ir aš pats jaučiu, kad jie yra tokie, nu bet nu, nėra čia tų tokių labai, kad skirtingi būtų miškai. Iš tikrųjų stebiu situaciją, ar apskritai galiu juos eiti, nes kiek žinau, dėl sausros yra uždaryti Šilutės lygtai savivaldybės miškai, kur draudžiama lankytis, nu kol kas lygtai kitose neuždraudė. Tai aš labai tyliai ir ramiai praeisiu. Tai vat, tai šiandien yra tokia diena, nu ne tokia, grinai viena iš tų darbinių. Ir viskas. Ir toj, ko gero, beveik 50. Nu, atrodo, tarp 40 ir 50 nėra didelio skirtumo, bet žinokit, jisai jaučiasi. Ir kažkaip tai pirmoji kelionės dalis eis į pabaigą. Nesakau, kas bus toliau, nes aš dar visą savaitę atostogų turiu. Tad visiems gero vakaro, švęskit pergalę, kas švenčiat Žalgirio, o aš einu ilsėtis ir laukia rytoj ilga diena. Iki.